Žydrūnai, ar gal padarėt kokią fizinę rengimą treniruotę, ar čia kokia stovyklėlė tokia mini buvo per porą dienų? Spausti varžovus nuo galinės, bėgti priekį 26 taškai greitos atakose ir atakų trukmė 5-7 sekundės. Strategija be abejo, mes dabar gal išduosiu visiems, kad prieš tukus reikia bėgti, nes jie labai lipa ant kamuolių, gerai atsitverti, tada turi galimybės lengviem taškam. Mes tą žinojom prieš rungtynes ir tą darėm. Tai tuo pasinaudojom, be jokios abejonės. Nieko čia, tiesiog skautingas ir strategija. O bėgom mes neturėjom, man pačios sunkiausios rungtynės galbūt šiandien ir buvo kaip treneriui, nes buvom kitoms rungtynėms liktai pasiruošę labiau, nes grįžę iš Vokietijos ir Laronas apsikabinęs tualetą gyveno čia porą dienų, nebuvo treniruotis, žinot, Karlą Lindbomą jau paleidom, Laurinas Samėnas gavo traumą, dar Arvidų Šikšnių čia trinktelio gerai per šoną, tai likom aštuoniesi, tai taip kažkaip tai visiškai buvo neramu ir nebuvom pasidarę treniruočių tokių, ko reikia, bet man smagu, kad mes, bent jau video turėjom tris, galima sakyti, ir jie suprato, ką reikia daryti žaidėjai. Tai pirmą polime, tai tikrai toje vietoje džiaugiuosi, kad mes tos dalykus išpildėm. Ir tą patį vat, Mindaugą, nes Larono šiandien jisai po pirmo išėjimo jau pasakė, kad aš nebegaliu žaisti, mane pykino ir vėl jam blogai. Nu ką sakau, mažiau Hesburgerį reikia valgyti. Buvo kalbama apie, turbūt, kaip Narinfardą turėjot omeny kaip pagrindinį lyderį, ar kažką prieš Alejandro Hernandezą kombinavot, kuris jo. Liko su nuliu visiškai, jo. Mes, 25 minutės. Taip, šitie du žmonės yra jų varikliukai, yra taip natūralu, kad ir Reinhardas yra individualiai stiprus žaidėjas, sakykime, viens ant vieno, šiandien net keista, šešis asistus jis dar atidavė, tai čia stebuklas šiaip, bet sveikinu jį. Tai šitą akcentavom, be abejo paleidom, galbūt įsimetė taškus po atkovotų kamuolių. Buvo tokių, vėlgi, kaip pradedi vesti 20 taškų, porą atsikovo kamuolių, jam atgal atmetimas, jis įmetė tą tritaškį. Tai grinai atsipalaidavimo formoje. Manau, kad mes jį galėjom išleisti ir su kokiu 12 taškelių, bet jis individualiai stiprus žaidėjas, sunku jį ten, su nuliu neišleis. O prieš, be abejo, Aleksandrą, apie Hernandesą kalbant, tai mes ten akcentavom, kad vis dėlto žaidžia išvyko, ten darėm tam tikrus sprendimus ir taip rizikavom kažkur. Ir tas pavyko iš tikro, tas smagu, kas pavyksta. Bet 12 kamulių jie vis dėlto nusijėmė. Tai čia yra, nėra smagu, sakykim, toj vietoj mes žinojom, bet to, aišku, jie būdavo paimti, kada mes truputėlį gal leisdavom savo. Ir tas iš dalies erzino, bet iš dalies aš galiu suprasti komandą, nes mes žmonės, kaip sako, ne robotai. Jeigu nebūtų įdomus krepšinis, jeigu pasakytum ir viskas įvyktų taip, kaip treneris sako, čia sudėtingiausia. Dažniausiai vienas kitą keičia Miškauskis ir Aivonas. Vienu metu antrojo rungtynių dalyje žaidėt kartu turėdamas ir vieną ir kitą, ar tai yra pasiekmė Laurino traumos, ar čia tiesiog yra ieškama variantų, ar tokių variantų bus dažniau, nes atsilaisvino atakuojančio gynėjo poziciją? Absoliučiai taip, labai geras klausimas, taip, kadangi atakuojančio atsilaisvino situacijos, žinot, Anthony Erlandas yra tas tokio, tipo neklasikinis žaidėjas, tai aš netgi Dovi duodu vadovauti, Anthony paleidžiu kaip atakuojančių, tai natūralu, kad tai vyksta ir ačiū Dievui ir čia dabar jau FIBA reikia dėkoti, kad dvi savaitės pertraukos ir turėsim tam visam jėgų pergrupavimui, nes visiškai perim mus vairą, neturėjom rimtų normalių treniruočių, labai reikėjo skubotai viską keisti ir tą nušlifuoti tuos dalykus, ko aš noriu, tai visiškai neturėjom laiko, tai dabar labai džiaugiuosi tuo tarpu ir būtent, jo, bet mes ieškom, iš tikro atakuojančio dar ieškom vieno žmogaus, nes suvokit, kad mes, ne kaip Dzūkija, žaidžiam tik tai Lietuvos krepšinio lygoje, mums reikalinga skrydžiai, nėra lengvi, nuovargis grįžus, tai iš tikro mums reikalinga ta rotacija didesnė, bet kol kas mes šiaip netaip išvažiavom. Na ir dėl trenerių štabo. Ar vienas Žydrūnas bus žmogus orkestras? Ne. Čia taupėm pinigus, suprantat? Čia taupėm pinigus, dėl to neėmėm asistentų, nes kiekvienas... Taip, tai absoliučiai taip. Tai pertraukos metu mes ne tai, kad ieškosim vyriausio trenerio, mes susirinksim valdybą ir spręsim. Ar aš patenkinau jų, sakykime, jų lūkesčius, ar nepatenkinau.
Gal reikėjo ir rytą nugalėti, ir vokiečius išvykoj, nežinau. Galbūt nepadariau tiek savo darbo, tai vat, susirinkę mes nuspręsim, ką toliau daryti. Ir jeigu tikrai rasim Peter Riley, ar atvažiuos pats Popovičius, Filas Jacksonas, tai tikrai aš pasitrauksiu ir mielai mokinsiuosi iš tokių žmonių toliau. Okay, first our defense today was transition defense very bad. They hurt us a lot in transition game and low post game. We have problem to stop Kupšas. We stop shooters and pick and roll, but these two things we did very bad and they hurt a lot on these two things. And same, we were bad on box outing. Offensively, we missed a lot of open layups on the start. Second half, we did better offense. But the main point of the game was defensive transition and low post defense. What happened to Alejandro Hernandez? What do you mean, what happened? His point is very low. Like, he had probably the worst game in the season, minus one. Okay, today, this night he don't have good offensive game. Sometimes shots falls, sometimes not falls, but he has seven assists, so he play more for the team. I think we just needed to do a better job of taking care of the ball. You know, they got a lot of easy transition layups and easy baskets that you know, were a result of us not taking care of the ball. So we just got to go back and watch some film and fix those areas. But yeah, I mean, you can't do much when, you know, they have a field day out there on easy baskets. So 26 points in fast break. Yes. In opponents. Yeah. Those are easy baskets that, you know, you can't win games with that result. So we got to cut down on those turnovers. Last the time when we beat them at home, we didn't let them get out in transition and score those easy baskets. So take the loss. We got a few weeks before our next game, and we just got to prepare for it. Kas lėmė tokį žaidimą, aš net nežinau, kas lėmė. Tiesiog komandos draugai mane rado tinkamose situacijose ir tiesiog laiku ir vietoj, o susitelkti čia nėra ką susitelkti, tiesiog eini ir žaidi. Čia kiekvienos varžybos yra labai svarbios ir kadangi mes pradžią sezono pasileidom taip, tai dabar reikia lipti iš tos zabės ir tiesiog einam susikaupę, rezultatas matosi. Ir komandos draugai gal tada pradėjo maityti daugiau kamuoliais, kai varžovai žaidė be dviejų centrų. Nebuvo nei Kaširovo, po to Šalakovas buvo išėjęs, visą galvą buvo didesnis už Petrilevičių. Tai treneris akcentavo, kad reikia išnaudoti mismečius ir žiūrėti, kur yra pranašumas ir tiesiog žaidėjai atrado man. Mindaugai, kokius mismečius, pasakyk paprastai, kad velnių gavai po tų rungtynių išvykai Vokietijoje su gyrė, pradėjai šokinėti, su kimštiniu sunkiu kamuoliu padirbai, gavai agresyvumą. Užteko, vienos treniruotės užteko.